Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šiandieną mes žaisim žaidimą, kurio aš laukiau ilgiau negu 3 metus. Ir tai yra BAM Simulator. Čia yra panašiai kaip benamio simuliatorius, tačiau čia yra labiau kaip veltėdžio simuliatorius, tad einam pažaist. Labas rytas! Kur mes pabundom? Tu gyvas. Aš kalbu su šiukšlėm, kurio vardas Karlas. Valgyk ir gerk! Taip, gerai, man reikia valgyti ir gert pasirodo. Naujas kvestas, gatvės gyvenimas. Aš kalbu su šiukšlėm, kur turi googly eyes ant savo priekio aštrių kumščius. Ką mes turim čia? Nieko, nieko čia užsikišk tu ten. O, duona! Išliksim gyvi, gerai, valgom. Ir viršutiniam kairiam kamputy šis rodo mano gyvybės, jėgas, maisto poreikius ir vandens poreikius. Ir dabar jis nori, kad aš nuspirčiau šiukšliadėžės, kad gal dugne kažką rasim. Gerai, nusiversk, nusiversk. Gerai, jos nenusiverčia pasirodo, bet supelijas obolys. Amazing, aš noriu paimt. Amazing. Ir jis dabar mus veda link vandens kažkur tai. Gerai, aš jau moku laužyt, nereikia man vis kartu to paties per tą patį. Kam išrim... Keptuvė? Aš galiu jį tavyje laikyt, amazing. Visgi pats mūsų šitas draugas turėjo vandens rimtai. A, jis turėjo apelsinų sulčių pasirodo, tai dabar taip galim bent jau vieną išgerti. Aš balandžių meistras, what? Mes laikom balandžius. Aš jį kontroliuoju iš tiesų. Oh my gosh, rodiklės yra kaip ir kokį GTA arba Need for Speed'ą. Važiuojam. Pervažiavau mentą ką tik. Kol kas žaidimas yra žiauri amazing ir mes važiuojam link kažkokios tai grupuotės, kurie pavogė mūsų balandžius, kurie vadinasi vabalai. Mes esam krypsai, o jie yra vabalai pasirodo. Kas mano balandžius pavogė? Čia kažkas mano balandžius turit? A? Aš žinau, kai tu atėjai. Tavo pagrobti balandžiai. Man reikia mokėti už balandį. 10 dolerių. Gerai, aš tau noriu parodyti, kaip paprašyti žmonių pinigų. Okei, pirmiausia, man reikia nupiešti ant popieriaus žinutę ir tada su padeliu prašyti pinigų. O, laikas parašyti. Mes galim bet ką nupiešti. Bet palauk, kad čia labai tamus, aš noriu eit kažkur tai va čia va, labiau šviesoj. Pamato ir apsisuko. Ot. Padainuosiu už pinigus, va čia va yra idealu. Prašom, prašom, padainuosiu už pinigus. Ačiū! Į kelionę vėl. Sveiki, sveiki, aš padainuosiu už pinigus, duokit. Kaip ačiū. Du gaideliai. Gerai, kas čia dar atrodo prie pinigų? Kas dar atrodo prie pinigų? Reikia eit prie tų žmonių, kas prie pinigų. Va tu va atrodo rimtas. Kieti antakiai. Tavo gražus antakiai. Jie tokie dideli. Dar kartą duosi? Antrak... Nu, atsiprašau. Nežinau, kad reikia pakeisti žinutę. Žiūrėkite mano mašiną. Ačiū. Jam patinka mano mašina. Aš čia iš tiesų labai sunkiai dirbu. O, sustok. Pinigų? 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 Tu pinigų. Moteriškia pinigų? Tu turi pinigų. Ant šukuosenų tai turi visokių. O jūs, pona santakiai? Ačiū. Pinigų? Ačiū. Tik atiduodam man po 80 centų. Labo, duok pinigų. Duok pinigų. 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 Aš tau padainuosiu. Du gaideliai. Du gaideliai. Dar tu mane gaudai iš tai? Vežimėlį važiuojam, važiuojam, važiuojam. What? No! Numiriau. Šitas mane sumušė, aš galiu tave sumušt. Opa, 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 opa. Čia už tai, kad mane sumušė. Dabar taip, aš galiu jį paimt. Aš jį galiu paimt. Kodėl čia tiek daug? Kodėl čia tiek daug, kas per vėl... Su tazeriu man šovė, aš nežinau ką daryt. Aš gyniaus. Aš tik jam dainavau du gaidelius. Kažkur čia turėčiau sugebėti pasislėpti. Slepiamės, mane gaudo policija. Turim dvi žvaigždutės. Čia yra laiptai, čia yra laiptai, čia yra tobulo. Ką mes sakom policijai? Ne šiandien. Čia toks amazing žaidimas kol kas. Galiu šitą? O, galim šitą va, opa va, o. Pieno radom. Galim atsigert. Palaukit, pakeisim mūsų žinutę. Eik šiknon. Ačiū. Jūs irgi eikit šiknon. Ai, kaip ačiū. Ir jau turim 10 dolerių. Dabar taip čia kažkaip žemėlapis yra, mes galim pasižymėti, man rodos, kur važiuot per čia kažkaip tai. Su mano vežimėliu, kuris kalba. Ko aš prigėriau? Kad aš čia ką tik buvau šitoj vietoj, čia tavęs nebuvo, man atrodo, ne? Kuo mano balandis? Jis dėžiai. Oh my gosh, aš jam galiu padaryti. Amazing. Aš galiu jį apmyšti ant veido. Tai čia rimtai. Tai
čia rimtai? Apa, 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 apa. Labas balandį. Turim mūsų balandį, kuris buvo pavogtas iš mūsų. Tavo paukščių atrodo silpnesnis. Mum reikia apsilankyti pas balandžių moteriškę. Okei. Okay. Pali Karlą. Aš galiu mes savo balandį tiesiai į kitus. Amazing. Tai tada metam balandį. O, ew. Jam gerkliai įstrigęs balandis. Ir jis sprogo. Važiuom dabar čia, o pavarom pas balandžių moteriškę. Balandžiai, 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 palauk. Palauk, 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 palauk. Prišiko ir išskrido, kas čia? Aš ką tik paėmiau paukščio šūdą. Mes čia paplūdimį turim šitoj vietoj. Ir nuoga čvelį. Ar čia tave suėmė už nudizmo? Kas čia tam darosi? Kas tau negerai? Gal pinigėlio? Eik šiknon. Ačiū. Ką? O, va, va, va tau. O dar vienas nudistas. Krisk. Atsiprašau, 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 mes bėgam nuo jų. Gerai, mes turim pasprukt nuo policijos, kurie mane gaudo. Bando per čia kirs, barom per čia. Opa, šitaip, šitaip, posūkis, posūkis. Šitaip, posūkis. Aš bent jau galiu išvažiuoti per čia, tikiuosi, kad galiu. Čia negaliu niekur užsukt, kas yra blogai. O ką čia daryt, ką čia daryt? O, pabėgau nuo mentų. Opa, O kas yra ruojant aš kelią, man įdomu, gal ten yra kita gauja, palaukit, palaukit, aš privesiu juos mentus prie šitos gaujos. Muškite su mentais jūs. Neup, dabar mentai ir gauja gaudo. Gerai, šitaip greitai posūkis, posūkis, aš noriu pabėgti nuo mentų. Kas čia per dėdukas? Oh my gosh, koks jo creepy veidas. Mušimės prieš juos, okei. Okay. Ink balandį. O, tu gyvas vis dar? Labukas, ink balandį antrą. Tiesiai į papą. Ten pasijau papai. Mirei? Mirk. O, mes jį galim paimt. Nešamės kartu su savim kažkodėl tai. Norit raumeningo vyro? Prašau, galite imti? Galite imti, ką jūs čia darot per jogas dabar. Tarkim. Sveiki balandžių moteriškė. Oh my gosh, jinai rimtai yra apsėsta balandžiais. Ir jinai padės man surasti mano paukščius. Ačiū moteriškė. Gerai, Karlai, važiuojam. Mes važiuosim kažkur tai. O, palauk, šitas dalykas domai sveikia ar ne? Jis veikia. Beveik 3 doleriai. Eik šiknon. Ačiū. Eik šiknon. Ačiū ir tau, ponas. Ponia, ponia, palaukit. Eik šiknon. Ačiū. Jau įperku čipsus. Galim nusipirkti čipsų. Įdėsim į Karlovą. Karlai, va turėk. Kas čia dabar per gnomas? Jis nori, kad iš jį pralinksminčiau ir man jis apdovanos, okei? Okay. Išsitrauk savo daikčiuką ir apšlapink žmonių kostiumus. Okei, okay, turim 3,5 minutės padaryti sysių. Ant tavęs veikia? Reikia 10 kostiumų apmyšti dabar taip. Jūs turit kostiumą? Gerai, skambink, kam tu nori. Aš tik padariau sysių. Aš tik noriu apmyšti žmonės, jėtus. Ar čia nusikaltimas eiti ir apmyšti random žmogų? Nu ne. Va, va. Cirkas! Matau cirką. Labas. Jam tai patinka. Nesugebėjau apmyšti 10 kostiumų pasirodo, tai varom kažką kitur pamandysim atrasti dar. Scavengeriai. Amazing filmas, nu jau čia bus, su tonosu kokiu nors. Ne, žinokit, čia iš tiesų ir mapas yra labai didelis, kas yra žiūri cool. Čia tikriausiai daug ką galima nuveikti, palaukit. Kas čia per čiuvelis? Tu man čia labai tartinas. Eik šiknon. Nu, kaip norite. Up. Kas čia per grybai? Čia yra pelėsis, mes jį galim suvalgyti. Ką tik suvalgiau pelėsį, amazing. Aš galiu tave kažkaip į konteinerį įdėti. Eik į konteinerį. Nu gerai, gal niekas nepastebės tos rankos. Aš ir turiu varyti į atrakcionų parką, pasirodo. Su klaunu kalbėt. Atvežk man mažą siuntą. Ir jis man duos kažkokių nemokamų daiktų, okei. Okay. Mes turime minutę 30 nuvežti bombą. Į kažkokį laužyną. Jep, čia nieko, nereik jaudintis, tik kažkas tiksi. Ar jis pagreitėjo? Man atrodo pagreitėjo laikmatis. 5, 4, 3, 2. Fervergai ten? Čia nebuvo fervergai. Bėgam, mane gaudo 4 žvaigždutės. Reikia čia pabėgti, atsiprašau, jėtus. Okei, varom čia, aš čia prieš tai buvau, amazing. Dabar taip einam čia, dabar taip aš tai palieku, aš einu čia į antrą aukštą kažkur tai. Einam, ant stogų mes čia galim laipiot, amazing. Pabėgom, tobulo. Ir dabar vėl eilinį kartą varom kažkur tai čia. O labas, klaune, padėjau tavo bombą. Durniau tu. Jis man davė perdirbimo aparatą, šitas klaunas nemokamai. Ir ką man dabar su juo daryti? Ai, palaukit, čia mano namai šitoj vietoj yra, okei. Čia visokiausios
lentos, amazing. Tai gerai, mes dabar turim įdėti į Karlą va šitus va dalykus, kaip supratau. Dabar taip, einam mes į statymo režimą. Okei, turim va čia mūsų workbench, okei, kažkur mes dabar galim jį padėti, pavyzdžiui, va čia va galbūt. Ir mes dabar turim padaryti kažkokį tai simple repair kit, okei, mes galim su juo kažką tai tvarkyti, ne? Galim paimti mes vieną šitą ir galim mes dabar sutvarkyti šitą kažkaip, tai ne? Galim sutvarkyti mes tave. Mums reikia, žinokit, grįžt pas klauną, mums reikia kažkaip grįžt pas klauną ir reikia užsipirkti kažko. Klaunas, klaunas, labukas. Duosi centų? Eik šiknon. Eik šiknon. Aš noriu pas tave kartono, aš labai noriu kartono, ačiū, man reikia šito. Ieškom tarp šiukšlių, ar rasim kartono, šito man nereikia. Man labai labai reikia kartono. Nu šitą gal paimsiu. Ieškom pas jį tarp šiukšlių. Stalčius. Stalčių irgi galiu paimti. Kas čia? Kažkokia tai klauno uoga ką tik suvalgiau pasirodo. Kažkodėl tai. Radiatorius, imk radiatorių. Dar metalo, imk metalo. Ko dar man čia reikia? Man labai reikia kartono vis vien. Padanga, imk padanga. Nežinau, ar man jos prireiks, bet turėsim padangą va. Telikas. Turėsim teliko apdailą, seno labai teliko. Kėdė, pusė kėdės. Galim šitą irgi drąsiai panaudot. Kita pusė kėdės. Nu, bendrai žinokit, paimsim ir šitą krepšį. Gal kažkur panaudosim, nežinau, bet gal. Nežinau, bet žinokit, paimsim ir šitą. Važiuojam, žinokit, varom namo, pasiėmiau daug iš šio dalyko nesąmonių, gal sugebėsim padaryti namus. Ir dabar taip, ar aš galiu šitą perdirbti, man įdomu, negaliu. Taip pat turėsim šitą kažkur tai va čia, pavyzdžiui, ne? Dabar tai ką mes galim perdirbti? Taip padėsim padangą va čia bus mūsų draugė padanga, bu gražiai čia. Galim stalčių va perdirbti, kas yra gerai, ką mes dar galim perdirbti, galim šitus perdirbti. Gerai, kur padėsim pusę kėdės? Čia bus gerai. O turim kėdę ir teliką. Ir žinoma, turim kitą kėdės pusę. Turim pilną kėdę ir teliką, va galim tai va ateit prisėst. Ir pažiūrėti teliką. Gerai, ar dabar galime mes pasidaryti man labai įdomu mūsų namus kažkaip tai. Namus, žinokit, kažkur tai va čia reikės daryti, bet aš tik tai įperku dabar grindis, kas yra problematiška. Aš net neturiu pakankamai kartono sienom pasirodo. Na ir jeigu jums patiko šis video, tai būtinai nuspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar nesate padarę, bei taipogi duokit žinot, ar norit antros dalies šio žaidimo. Būtinai metai mane. Na jeigu visgi norite antros dalies, tai palikite savo nuomonę komentarų skiltyje, bet žinokit, hebra, šiam kartui aš tikrai skirsiu, kad buvo viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir... Viso gero.